Sveiki, mėly bičiuliai. Šį rytą mes su profesoriumi Kalėdausku virš gimtų apylinkių skraidome išskirtinio dizaino romantiškojų orlaivių vėjo malūnu, kuris simbolizuoja taiką ir darbą. Džiugu, kad į mūsų kraštą atkeliavo pavasaris, su juo grįžta paukščiai, šiluma ir viltis, kad ateityje viskas susiklostys daug geriau nei buvo. Senovinis vėjo malūnas, plačiai išskleidęs sparnus, taip pat simbolizuoja meilę. Prisiminkite baltaragio malūną arba seną lietuvišką dainą. Snaudžia malūnas prie kelio, saulė sėdėj vakaruos, žaidžia minulis upelį, klausosi mano dainos. Nors nėr tavęs čionai, nors tu toli, noriu papasakot tau vienai, kas mano širdy. Tai, brangieji, senovinis vėjo malūnas, stovintis, snaudžiantis prie kelio, tai lyg meilės ilgesys. Todėl dabar atversime vieną Lietuvos istorijos puslapį ir papasakosime jums karališkos meilės istoriją. XVI amžiaus viduryje Lietuvos ir Lenkijos aukštuomenė sukrėtė tragišką Lietuvos didžiojo kunigaikščio ir Lenkijos karaliaus Žygimanto Augusto bei Lietuvaitės didikės Barboros Radvilaitės meilės istorija. Romantiška meilė lydėjo painios politinės intrigos. Pirmiausia, būsimoji karalienė Barbora Radvilaitė buvo aukštos kunigaikštiškos kilmės moteris, bet vis tik ne karališko kraujo princesė. Antra, Barboros Radvilaitės brolis Mikalojus Radvila Rudasis ir pusbrolis Mikalojus Radvila Juodasis buvo lenkų nemėgstami Lietuvos savarankiškumo gynėjai. Kaip tik Barboros brolis Radvila Rudasis 1569 metais nepasirašė Liublino unijos ir Seime pasakė ugningą Žygimantą Augustą kaltinančią kalbą. Žygimanto Augusto motina Italė Bona Sforza ir Lenkijos ponai šiai santokai suardyti suvienijo jėgas. Bona dėl asmeninių interesų, Lenkijos ponai iš baimės, kad Lietuvos savarankiškumo siekianti Radvilų giminė gali taip iškilti, kad bus nebesuvaldomi, o Lenkija praras viltis įsitvirtinti Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir sukurti bendrą valstybę. Barbora Radvilaitė ir Žygimantas Augustas slapta susitokė 1547 metais, tačiau visus metus iki pat karaliaus Žygimanto senojo mirties šią santoką slėpė. Kai Žygimantas Augustas apie savo vedybas paskelbė, kilo skandalas. Lenkijos ponai pareikalavo, kad Barbora Radvilaitė nebūtų karnuojama Lenkų karalienė. Tačiau netrukus nepasitenkinimas ėmė rimti. Gal Lenkijos ponus paveikė žinia apie nepagydomą Barboros Radvilaitės lygą? 1550 metų gruodžio 7 dieną Barbora Radvilaitė buvo iškilmingai karūnuota Lenkijos karalienė, o jau kitais metais mirė. Pasakojama, kad karalius Žygimantas Augustas nuo pat Lietuvos sienos pėsčiomis lydėjo Barboros Radvilaitės karstą iki pat karališkosios Vilniaus katedros, kur vykdant jos valią karalienė buvo palaidota koplyčioje. Mėly bičiuliai, laidos pradžioje Gustavas teisingai pastebėjo, kad vėjo malūnas nuo senų laikų susijęs su taika, darbu, duonos gamyba.
Pagrindinė vėjo malūno paskirtis – girnomis malti grūdus, paversti juos smiltais, o iš smiltų kepama duona. Vėjo malūnas yra tarpinė grandis ilgoje duonos auginimo ir gamybos grandinėje. Taip, šis procesas yra gana ilgas. Va dabar tik prasidėjo pavasaris, laukiame Velykų, o po Velykų žemdirbiai kepsi darbą, ar slaukus, bers grūdus į dirvą, ims dykti, aukti javai, ir tik rudenį nuėmus derlių ateis metas darbuotis malūnams, ruošti žaliavą duonai, o dar vėliau kepyklose pakvips šviežia duonelė. Viskas prasidėjo maždaug prieš 10 000 metų, kai mūsų žemėje jau augo laukiniai javai, rugiai ir kviečiai. Mokslininkai mano, kad pirmasis duonos kepalas buvo iškeptas greičiausiai iš varpinių žolių sėklų, kurias prieš istorinį žmogus susmulkino, sumaišė su vandeniu ir iškepė ant įkaitinto akmens. Senovės žydų, kinų ir egiptiečių tautos valgydavo plokščius paplotelius, pagamintus iš miltų ir vandens. Tačiau senovės egiptiečiai pirmieji pastebėjo, kad trūkstančioje tešloje atsiranda dujų, dėl to iškepta duona būdavo lengvesnė ir minkštesnė. Žmonės suprato, kad laukinių javų grūdus galima sėti auginti patiems dideliuose žemės plotuose, tuomet derlius bus gausesnis, sukaupus grūdų atsargas galima gyventi vienoje vietoje, nebeklaidžioti po pasaulį renkant vienur kitur augančių augalų sėklas. Senovės šumerai išrado arklą, kuris traukiamas jaučių pureno dirbą, o iš purentoje žemėje javai augo dar geriau. Nuo tų laikų žmogus artojas, rankomis laikantis arklo rankenas, einantis paskui arklą tempianti gyvulį, jauti, o vėliau ir arklį, tapo darbo ir sotesnio gyvenimo simboliu. Ir dabar, kai sakome, kad štai šis žmogus labai darbštus, daug arė, turima galvoje, kad jis nebūtinai arė laukus, augina duoną, bet tiesiog daug dirba savo srityje. Taigi, duonos kelias prasideda nuo žemės arimo. Seniau jaučiais, arkliais, o dabar mašinomis, traktoriais. Iš tiesų mane labai raminamai veikia štai toks vaizdelis. Kaimo vietovėje laukus ariantis traktoriukas. Vadinasi, gyvenime viskas vyksta teisingai. Žmonės dirba, augina duoną ir ne tik duoną, badauti nereikės. Apskritai, žodis duona turi ne tik tiesioginę reikšmę, kad tai yra iš miltų ir kitų priedų užmaišytos tešlos iškeptas valgomas produktas. Žodis duona platesnė prasme reiškia žmogaus rankų ir proto pastangomis sukurtą gerovę. Laukuose užaugę javai prinoksta, subręsta, tuomet ima dirbti kombainai, mašinos, kurios pjauna javus ir iš varpų iškulia grūdus. Dalis grūdų bus saugomi aruoduose atsargai, sėklai, o dalis jau keliaus į malūną, kuris, sukdamas girnas, grūdus sumals į miltus. Seniau buvo primityvios rankomis sukamos girnos, malūnai, kurių girdas suko vandens jėga arba vėjas, o dabar malūnai, modernūs šiuolaikiniai, bet principas išliko toks pat. Reikia kviečių, rūgių, miežių arba avižų, grūdų sumalti, paversti miltais, o miltai bus gabenami į parduotuves, kepyklas. Duonas neiškepsi be miltų ir vandens. Tai pagrindiniai duonos produktai, o kiti priedai duona pagerina, mielės iškelia tešlą, tuomet iškepta duona būna puresnė, na, o priklausomai nuo to, kokios rūšės duona nori iškepti, dedami kiti produktai, pavyzdžiui, kiaušiniai, pienas, cukrus. Tuomet jau iškepa šventinis pyragas. Gustavai,
Kadangi mes pradėjome kalbėti apie žemės ūkį, tai gal atspėsi vyslę. Kas, ardamas atbulas, žemėje duonos ieško? Na, manau, kad tai kažkokia nauja žemės ūkio javų auginimo technologija. Dabar tiek daug įvairiausių naujovių atsiranda, kad aš nespėjau visko susiekti. Taigi, nežinau, negaliu atsakyti, kas yra tas, kuris ardamas atbulas žemėje duonos ieško. Na, Gustavėlį, tai juk taip paprasta. Tu esi kada buvęs kaime, matei, kaip po žemę kapstosi vištos, grūdelių ieško. Višta, eidama atbula, kojomis aria, kapsto žemę, ji kitaip negali, nemoka. Štai tau ir nauja technologija. O vištos, beje, mūsų žmonių gyvenime yra labai svarbios. Tik mes retai apie tai susimastome. Manoma, kad naminės vištos kilo iš vadinamųjų bankivinių vištų, laukinių vištinių paukščių sutinkamų Pietryčio Azijoje. Žinoma, kad jau prieš 5200 metų naminiai paukščiai buvo laikomi Indijoje. Apie tai rašė keliautojas, pasaulio tyrinėtojas Markas Polas. Į Europą šie gyvūnai buvo atvežti gerokai vėliau. Kaip ir kitus naminius gyvūnus, vištas pirmiausiai imta veisti vienuolynuose. Svarbiausia vištų nauda – tai maistas, mėsa ir kiaušiniai. Šimtmečiais Europoje laikomos vištos laisvai kapstėsi aplink sodybas. Dažniausiai joms tekdavo prasimaitinti pačioms, o nakvoti klėtise, medžiuose arba arklydėse. Lesalo iš žmonių jos gaudavo labai mažai. Kiaušinius vištos dėdavo kur pakliuvo. Jeigu žmogus jos rasdavo, suvalgydavo, o jei ne, vištos išperėdavo viščiukus. Iki pat 19 amžiaus pabaigos ekonominė naminių paukščių vertė niekam nerūpėjo. Tik maždaug prieš 150 metų vištas imta laikyti vištidėse, kurių tilpdavo nuo vieno iki kelių šimtų. Taigi žmonės palyginti visai neseniai suprato, kokie jų gyvenime svarbus naminiai paukščiai. Gardi, minkšta mėsytė ir kiaušiniai padeda prasimaitinti vis labiau augančiai žmonių populiacijai. Dabar sunku įsivaizduoti, kaip mes išsiverstume be vištų ir jų dedamų kiaušinių. Todėl visame pasaulyje vištų auginama labai daug. Štai žmonių žemėje yra 8 milijardai, o vištų nuolatos laikoma apie 20 milijardų. Vienam žmogui tenka beveik 3 vištos. Kryžminimo atrankos būdu buvo išvesta daugybė šių paukščių veislių. Vienos jų labiau tinkamos mėsai, kitos kiaušiniams dėti, yra dekoratyvinės vištos, mažos ir didelės, plunksnuotos, pukuotos ilgaodegės, kurios auginamos dėl grožio. Labai svarbu, kad vištos, kitaip nei visi laukiniai paukščiai, kiaušinius deda ištisus metus, o ne tik tuomet, kai nori susilaukti palikuonių. 5-6 metų višta dažniausiai kiaušinių sudėti nebegali. Taigi šio paukščio dėslumo vaisingumo amžius nėra ilgas. Pagalvokite, kiek įvairiausių patiekalų pagaminama iš vištų kiaušinių. Be jų neįmanoma apsieiti kepant blynus, pyragus. Kiaušiniai žmogaus organizmui naudingi dėl juose esančių maistingų medžiagų. Vitaminų, mineralų, antioksidantų, saugančių nuo rimtų ligų. Daugiausiai kiaušinių suvartojama Japonijoje. Ten kiekvienas gyventojas kasdien suvalgo vidutiniškai po vieną kiaušinį. Neveltui kiaušinis – gyvybės atsiradimo atgimimo simbolis. Todėl visi laukiame Velykų, kai bus įvairiais raštais marginami ir rytinami vištų kiaušiniai.
Mėly bičiuliai, šiandien mes orkite prisikepsime labai gardžių kepsnelių iš vištos krūtinėlės su įdaru. Darbo aš jau labai gerai pasiruošiau. Paėmiau vieną vištos krūtinėlę, perpjaujau ją į keturias dalis išilgai, šiek tiek paplakiau kulinarinių plaktukų, paploninau ir pabaršiau druską bei maltais juodaisiais pipiriukais. Taip pat mums reikės šaltai rūkytos, plonai raikytos kiaulienos šoninės juostelių, tarkuoto fermentinio sūrio, stambia tarka sutarkavau vieną cukiniją, dar reikės maltų džiuvesėlių, išplakiau keturis kiaušinius, taip pat reikės trupučio aliejaus. Dabar ant vieno vištos krūtinėlės gabalėlio dėsiu porą šaltai rūkytos, plonai raikytos kiaulienos šoninės juostelių. Štai šitai. O dar vieną uždėsiu. Dabar čia uždėsiu truputėlį sutarkuotos cukinijos. Ir tarkuoto fermentinio sūrio. Suviniosiu būsimą kepsnelį kaip kilimėlį. Štai šitaip. Lygiai taip pat paruošiu kitus būsimus kepsnelius. Šoninės juostelės. Žiupsnelis cukinijos, tarkuoto fermentinio sūrio. Suviniojam. Ir darbuojamės toliau. Štai šitaip suviniojau keturis vištos krūtinėlės kepsnelius, būsimus kepsnelius su įdaru, bet tai dar ne viskas. Dabar kiekvieną būsimą kepsnelį reikia pavolioti plaktuose kiaušiniuose, tuomet maltuose džiuvėsėliuose, tai porą kartų. Ir tuomet kepsnelius sudėsiu į skardelį, kurią įtiesiau kepimo popierių. Štai šitaip. Beveik viskas, beliko būsimus kepsnelius truputėlį pašlakstyti aliejumi, tuomet skardelę jau pašausime į įkaitintą orkaitę ir ten kepsime kokį pusvalandį. Būsimieji kepsneliai su įdaru jau paruošti. Jie keliauja į jau įkaitintą orkaitę, kurioje maždaug 180-190 laipsnių karščio temperatūroje keps kokį pusvalandį arba 40 minučių. Tai priklauso nuo orkaitės. Reikės palaukti trumpą pertraukėlę. Tai va, bičiuliai, būsų vištos krūtinėlės kepsneliai, įdaryti tarkuotą cukiniją, sūrių, šaltai rūkytą kiaulieno šoninę, orkaitėje jau iškepė, gražiai paskrūdo, vieną kepsnelį įsidėjau į lėkštę, šalia dar įsidėjau pjaustytų šviežių daržovių, pomidorų, agurkėlių. Na, o dabar perpjausiu kepsnelį, pasižiūrėsime, kaip jis viduje atrodo ir tuomet paragausiu. Тобула. Ну, по недорика. Это дорого. Мне кажется, ты бенто сейчас гера скепеешь, вырез. Шарман, манифик. Че французский? Надо бы.
Sveiki, mėly bičiuliai. Kaip seniai mes jau nematėme saulės, žydro vaiskaus dangaus. Jau daugelį mėnesių mus gaubė sutemos, gyvename lyg prieblandos karalystėje. Atrodo, lyg saulė būtų iškeliavusi, emigravusi į tolimus kraštus. Bet seni žmonės sako, jo kažkada viskas buvo kitaip. Saulė kiekvieną dieną rytinėdavosi aukštai žydrame danguje, švietė, šildė žemę. Žmonės buvo linksmi, džiaugėsi gyvenimu, dirbo laukuose, užaugdavo net keli derliai per metus. Bet štai kartą atskrido į mūsų kraštus didelis drakonas. Lyg ir nieko nuostabaus, tiesiog sparnuotas slibinas ir tiek. Nieko blogo jis nedarė, tačiau vieną dieną, nežinia kodėl ir dėl kokios priežasties, tas slibinas ėmė ir prarijo saulę, lyg šuo karštą bulvę, o prarijo sustaugė ir nulėkė už tamsaus miško. Žmonės baisiai nusiminė, išsigando ir nusprendė prašyti pagalbos milžino Teliavelio, kuris ant aukštos kalvos kalvėje darbavosi ir pats buvo ta karšta saulė kažkada žmonėms nukalęs. Nuėjo vienas valstietis pas kalvį Teliavelį ir sako jam: O garbingas milžinė Teliaveli, nutiko didelė bėda. Kažkoks sparnuotas drakonas mūsų saulę prarijo ir kažkur nulėkė. O be saulės, pat žinai, nėra mums žmonėms ir kitiems gyviems padarams gyvenimo. Būk geras, surask tą drakoną ir liepk jam saulę į dangų gražinti. Tau neturėtų būti sunku, esi didelis, stiprus, galingas. Visa mūsų viltis. Ką darys gerasis milžinas Teliavelis? Išėjo drakono ieškoti. Ėjo aukštai virš miškų iškilęs, dairėsi ir pamatė ant kalvos tūnantį slibiną, kuris atrodė liūdnas ir sunkiai alsavo. Priėjo Teliavelis prie to gyvūno ir sako jam: Tai ką čia su manėjai, slibinė drakone? Kas tau tokią kvailą mintį į galvą šovė? Saulę praryti? Žinok, tai kenkia sveikatai. Saulė nevalgomas daiktas, o tu juk nemažas vaikas, kad kištumi burną bet ką, kas po ranka pakliuvo. Oi, kaip man bloga, milžinė. Taip skrendys dega, rėmų ėda, nebegaliu kentėti. Aš pamaniau, kad saulė tai didelis apelsinas, o aš taip mėgstu apelsinus, pietų kraštuose tik jais ir maitindavausi. Atskridau į šias apylinkes, žiūriu, danguje didelis oranžinis kamuolys kabo. Na, pamaniau, čia tai bent apelsinas. Tik makt ir prarijau. O kad pradėjo skrandis degti, ėmė ugnimis pjaudytis, bet saulės atryti negaliu. Jeigu tu mane padėsi, numirsiu. Garbė žodis, numirsiu. Ir nebelik žemėje drakonų. Tau reikia šaltos ramunėlio arbatos atsigerti. Lyg žinodamas, kad prireiks, į kelionę asoti pasiėmiau. Nagi, išsižiok. Drakonas išsižiojo, Teliavelis supylė šaltą ramunėlio arbatą jam į nasrus. Drakonas krandyje, kad sušnipštė, kad suputojo, kaip užvirusi sriuba katilė. Ir išlėkė saulė į orą, lyg patrankos sviedinys. Ir vėl linksmai danguje nušvito, vėl aplink tapo šilta ir šviesu. Apsidžiaugė žmonės, vėl linksmi ėmė laukus arti. Ir tuose laukuose viskas ėmė augti, kaip ant mielių. Gal kokie 9 derliai įvairių gėrybių tais metais su...